Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, čia Karolis Tiškevičius, sveikinuosi su jumis iš Kėdainių. BetSafe LKL rungtynės šioje arenoje netrukus prasidės. Tuo metu galbūt Nevėžis dabar būtų ir atkrintamosiose varžybose. Ignas Labutis perima kamuolį, drebina lankas. Dabar 3 sekundės, Gerstas, Labučiui, Labutis, Junakovičius, Junakovičius, laisvas ir štai taip. Štai taip, vienas žvaigždės. Čia dabar Trytas išmuša kamuolį Junakovičiui ir atlieka rezultatyvų perdavimą Dagoberto Fenijai. Džėjus Tryto. Prieš Trytą dabar aikštelėje pasirodęs Adonte Parkeris. Trytas kabina kamuolį Jensi Geisui. 4 sekundės atakai. Trytas 3, 2, 1 metą per rankas. Ir pataiko tritaškį Džėjus Tryto. Antar palaimėjo pieno žvaigždės ir atrodė, jog šį kelmį triuškinamai pralaimės. Herstas, na čia yra dar vienas šiandienos Balašovas, galima bandyti atakuoti Geisą ir tai aišku. Yra vienas uždavinių, Nikito Balašovas. Žaidžia iki galo, Skučas atkovojo kamuolį, ne visai. Užtikrintai ir Adonte Parkeris, Žygimantas Skučas. Koks kontra išpuolis. Kur kas aukštesnis ir tvirtesnis už Adonte Parkerį. Maldūnas atėjo į pagalbą, Cirutavičius turi net ir galimybių prisitaikyti. Ir per didelė prabanga. Dagoberto Fenija iš 3 taškų zonos dar kartą taiklį įsisiautė ir kovoti kamuoliai. Tokia yra Tryto statistika. Dagoberto Fenijos metimo Ignas Labutis blokuoja. Čia žinot, ne Labutis, čia viso gero. 43-48 ir efektinga kelnio pabaiga. Sprantė vieno ranka pro šalį. Adonte Parkeris pakeitė Junakovičių, atlieka perdamą ir gražiai visą tai daro Adonte su Martynu Varnu. O čia turi šansą Martynas Varnas, taiklė iš 3 taškų zonos ir vėl komanda skiria. Martynas Varnas meta per Sirutavičių, kokį metimą. Šeimininkams Adonte Parkeris netaikliai, dar vienas atkovotas kamuolys puolime. Ir štai to kamuolio vertė. Ir štai kiek... Džėjus Trytas prieš Martyną Varną, imasi iniciatyvos ir gauna stogą nuo Nikitos Balašovo. Džėjus Trytas iškelbėja šitą situaciją. Tai dar nepabaiga, 6 minutės lieka. Iki 4 kelinio pabaigos. Čia gerai, kiša kamuolį Regimantas Minutas Nikitai Balašovo. Prisiknisinėdami prie tokių dalykų, kurie iš esmės neturi kartais esminių. Iš kovos 8-ąjį laimėjimą, po pačiu užsitikrins 9-ąją vietą ir tikrai neliks paskutinėje pusėje. Jok iki atkrintamųjų varžybų per tą savaitę pavyktų išsivalyti galvas, nes dabar tas galvas plauna vienu bloku po kito Nevėžio vyrai. Minimalios reikia staigaus tolimo metimas ir Tavičius yra. Yra ir Ramūnas Svirka, prašom, ir Ramūnas su Šiauliais rytą suskaiko, kur apskritai liks tik tai 4 rungtynės, na apie tai dar pakalbėsim, dar lieka šiek tiek laiko, Džėjus Trytas nepataiko ir tai jau viskas. 90-86, Kėdainių Nevėžio komanda iškovojo pergalę, pademonstruoja charakterį, pademonstruoja didžiulį norą atsidėkoti savo komandos ir galims už sezoną, už palaikymą. Ir nors neturėjo jokių sportinių, jokios turnyrinės motivacijos Nevėžis, tačiau užteko tiesiog charakterio. Ir 8-oji pergalė Nevėžiui garantuoja 9-ąją vietą. Na, o pieno žvaigždžių laukia atkrintamosios varžybos su Lietkabelio komanda.